Kitas pranešėjas yra Gediminas Pekšys iš OxyPit. Ir jis kalbės apie fantastinės dirbtinio intelekto galimybės Lietuvoje ir kur jų rasti. Sveiki, grįžuos. Jo, labai gerai. Aš esu Gediminas Pekšys iš kompanijos OxyPit. Ir norėčiau pakalbėti gal pasiūlyti pranešimą iš trijų dalių, kur pradžioje pristatysiu daugmaž savo kelią, kaip aš atsidūriau OxyPit ir kaip aš atradau dirbtinį intelektą. Tada apie tai, kodėl apie dirbtinį intelektą svarbu kalbėti šiandien ir po to, kurį galima rasti Lietuvoje. Tai OxyPit yra dirbtinio intelekto startuolis. Jis taiko dirbtinį intelektą automatizuojant dalį radiologijos, padeda radiologams būti produktyvesniems ir tikslesniems. Tai ko mes galime jau pasigirti, nepaisant to, kad startuoliai šiaip niekur nežinai, kurie bus po poros metų, gali ir sudegti, bet mes, būdami jau pakankamai ankstyvoje stadijoje, turim štai ko pasigirti. Pavyzdžiui, pirma vieta Europos technologijų instituto tarp mūsų kategorijos startuolių mūsų regione, kuris apima pietų, centrinę ir rytų Europą, tarp medicinos startuolių, tada mes jau turim C ženklą, kuris leidžia komerciškai realizuoti mūsų produktą. Šitos kategorijos produktuose tai yra istoriškai Europoje ketvirtas C ženklas, tačiau kalbant apie pilnus radiologijos reportus, tai yra pirmas toks produktas Europoje. Tada mes jau turim klientų, kurie moka pinigus. Mes kolaboruojame su daugiau negu 10 universitetų ir centrų per 3 žemynus. Mūsų produktas aptinka 75 skirtingas patologijas iš rentgenogramų ir dirbame su dabar jau 1,5 milijono duomenų baze, tobulinant tą produktą, kurį pastoviai plečiasi. Tai va, nuo ko viskas prasidėjo man, tai iš tiesų čia pirmo faiksliuko matote Mykolo Biržiškos gimnazijoje Justiniškėse. Iš tiesų, man atrodo, bent 3 iš mūsų founderių vienu ar kitu metu gyveno Justiniškėse, tai jeigu Vinted yra Žirmūnuose, tai mes tada Justiniškėse. Va, ir nors jokio dirbtinio intelekto Justiniškėse ir Mykolo Biržiškos gimnazijoje nebuvo, tačiau tenais, kaip ir jį užaugino mano susidomėjimą fizika ir matematika, ir aš dalyvau ne vienoje olimpiadoje. Ir būdamas tokiu gyku, taip pat leidau nemažai laiko IRC. Tai yra toks kaip čato platforma, kurią kas gal mano amžiaus arba vyresnės gal žinosite. Ir tenais buvo kanalai fizika ir matematika. Tai ten iš tiesų aš susipažinau su Darium Varušausku ir Jogundu Armaišiu, kurie tapo vėliau OxyPit co-founderiais. Nes bet irgi domėjosi matematika ir sėdėjo po mokyklos tenais ir dalinasi įdomiomis problemomis. Tai Darius šiuo metu beje dirbtinio intelekto didžiausioje turnyrų platformoje patenka tarp virš 500 000 dalyvių visame pasaulyje į top 10. Jogundas Armaitis, aišku, savo metu turėjo pasiūlymas, kurio nepriėmė, studijuoti fiziką Kembridžo universitetą. Nusprendė išvažiuoti į Olandiją. Tai va, aš toliau įstojau į fizikos fakultetą, kur praleidau 1 metus, per kuriuos pirmą kartą susipažinau su neuronų tinklu, nes kolega iš tarptautinės olimpiados, kuris kartu su manim studijavo, užsiminėjo šitą temą. Tai man dar tuo metu tai atrodė šiek tiek neįprasta ir gal neaktualu. Aš išvažiavau kitais metais studijuoti matematiką į Kembridžo universitetą. Ir tenais prasidėjo čia mano pažintis su computer visionu. Tai yra sritis mokslinė, kuri padeda kompiuteriam interpretuoti paveikslėlius ir jas geriau suvokti. Šitoks paveikslėlis gal biškai labiau gazdinantis, labiau tai gal taip turėtų atrodyti. Ir
Pats Kembridžo universitetas ir matematikos studijos, jame mane labai sužavėjo tuo, kad atrodo, kad matematika plus kompiuteriai gali labai daug kur palengvinti gyvenimą ir turėti labai daug pritaikymo versle. Tai aš labai tą norėjau padaryti Lietuvoje. Grįžęs į Lietuvą įsidarbinau Civitoje, kur dirbau analitiku porą metų. Bet tenais supratau tą liūdną realybę, kad iš tiesų tų visų tyrimų ir advanced mathematics niekam iš tiesų nereikia. Visiems industrijos dalyviam užtenka praktiškai, tuo metu galbūt užteko to A-B testingo praktiškai, suprasti, kas yra normalus testavimas savo tam tikrų marketingo sprendimų ir panašiai, ir tas jau duodavo naudos. Tai čia kaip ateini pas klientą ir jam reikia greitesnio vežimo, o tu nori mašiną sukurti. Ir tas mane paskatino iš tiesų įvertinti tai, ko man trūksta iki to, kad aš galėčiau tą mašiną turėti, ir supratau, kad tam reikia tikrai programavimo žinių. Išėjau dirbti programuotojų, nuo junior programuotojų pareigų, ir tuo metu dar su grupele draugų, kurie tam pat dirbo, susiorganizavom grupelę, kuri laisvu metu studijavo machine learningą ir taikėm tai savo laisvalaikio problemom. Tai žaidėm Dota 2 ir nusipilinėjom duomenis apie tą žaidimą ir taikėm neurono tinklus ir modeliavimą tam, kad atspėti, kas visgi laimės ir kokius pasirinkimus reikia tam daryti. Va, ir tada po kiek laiko išėjau į neurotechnologiją, nes pasirodo, Lietuvoje yra kur dirbti įdomų darbą, nu ir tuo metu buvo. Tai va, kompanija, kuri yra Laisvės prospekte, Pasažo pas Juozapą, kur natūralu nesitikėtum, kad bus kažkas tai labai įdomus, bet jie darė ir daro, pavyzdžiui, pirštų antspaudų technologiją, kuri yra numeris vienas pasaulyje, pripažinta National Institute for Standards and Technology, tai yra Amerikos standartų organizacija, kaip ir pagrindinis rodiklis visame šitame. Tai jie turi tiek pirštų ant spaudų technologiją, kuri yra tiksliausia, greičiausia, tiek retina recognition, rainelės atpažinimo irgi antrą pagal tikslumą, pirmą pagal greitį ir daugybę kitų dalykų. Tai žmonės, tokie moksliukai, užsidarė Pasažą pas Juozapą, pasirodo, daro labai rimtus dalykus ir turi 30 žmonių komandą, su kuria buvo labai malonu kurį laiką dirbti, ir aš ten susipažinau su Jonu, kitu Oxipit co-founderiu, ir tenais jau užsiminėjau tuo, ko norėjau. Tai yra, buvo pritaikymas giliųjų neuronų tinklų ir ankstesnių kompiuterinės ragos technologijų objektų sekimui ir atpažinimui. Tenais mes su savo kolektyvu pradėjom dalyvauti toj platformai Kaggle, kur čia matote What could the world best analyst find in your data, jos šūkis yra. Čia yra Google dabar nupirkta platforma, kurie yra virš pusės milijono, galbūt dabar virš milijono dalyvių, kurie varžosi tarpusavį įvairių įmonių konkursuose, kur pateikia didelį duomenų kiekį ir tada krūva įvairių komandų bando surasti tam efektyviausius sprendimus, ir tai yra tvarkingai validuojama. Tai su mūsų komanda mes sugebėjom užimti 17 metais dvi pirmas vietas iš eilės, pirmą kartą nugalėdami virš 2000 komandų, ir tai buvo didžiausias istoriškai kompiuterinės ragos konkursas, ir po to atrodo 800 komandų medicininiai problemai. Ir tada nusprendėm kaip ir pabandyti daryti kažką tai savo toj medicinai ir įsisteigėm Oxipit. Dabar grįžtant prie dirbtinio intelekto, tai žmonės yra tokie tingus, ir jie kaip ir ilgą laiką ir visada galvoja, kaip būti didesniais tinginiais. Tai va čia kaip ir idealus variantas to tingumo skatinimo yra, jeigu tu turi robotuką, čia kažkoks miškiukas, kuris tavim rūpinasi, užsiima visą buitimį, ten nueina už tave į darbą ir viską padaro.
Va, tai čia toks kaip ir vienas žingsnis link dirbtinio intelekto, toks populiariuoju supratimu, o kitas yra, kai jau tu sukuri tokį robotuką, kuris jau ir pats tą robotuką padaro ir padaro galbūt net geresnį ir tai yra taip vadinamas singuliarumas, nes tada kaip ir robotukai patys gerina vieni kitus ir tau nereikia jau nieko rūpintis. Ir kai čia toks utopinis, labai gražus pasaulis, kur nematom jokių problemų. Ir tada sunkiausia dalis viso šito yra smegenis. Tai smegenis rūpinasi krūva įvairiausių dalykų, nuo judesių, jutimų, reguliavimų, emocijų ir pažinimo. Ir tada ir tie algoritmai, pavyzdžiui, neuronų tinklai, apie kuriuos aš šiek tiek minėjau, jie kaip ir egzistuoja nuo 1954 metų, kai buvo pirmas bandymas juos pritaikyti kompiuteryje. Tai klausimas, kodėl taip yra, kad dabar mes apie tai kalbame, tai aš norėčiau atkreipti dėmesį tai, kad tiesiog, kad suvokti viso šito mastą, vat kas nutiko skaičiavimo pajėgumams, tai jeigu tais metais IBM 704 serija atlikdavo apie 10^4 operacijų per sekundę, tai dabar mūsų atitinkamos pakopos superkompiuteriai atlieka kažkur tai 1 trilijoną kartų arba 10 trilijonų kartų daugiau operacijų ir taip pat mes turim kiekvienas kišenė arba laikrodyje kompiuterius, kurie 10 000 kartų silpnesni, bet jų yra milijardais. Ir visa tai sujungta internetu. Tai iš esmės tie pajėgumai yra išaugę kvadrilijonus kartų. O tuo tarpu su duomenimis, kas nutiko, tai kad vėlgi apie 1 kvadrilijoną kartų pigiau saugoti tą patį duomenų kiekį. Ir žmonės dabar kiekvienas, beveik kiekvienas žmogus generuoja pats labai nemažą kiekį tų pačių duomenų. Ir viso to tada problema gaunasi, kad, aišku, turim milžiniškus resursus ir milžinišką kiekį duomenų, bet nelabai suprantam, ką padaryti viso šitoj vat, jūroj galimybių. Ir buvo bandumai taikyti įvairūs algoritmai ir pradžioj visai paprasti. Ir čia mes matom Kasparovo pralaimėjimą prieš IBM Deep Blue, kas buvo serija, kas iliustruoja tokius brute force labiau taikymus, kai tiesiog yra kažkoks tai žaidimas ir yra grubi tokia paieška įvertinant visas galimybes, visus galimus įėjimus ir kur tai veda. Tai jeigu paimti, pavyzdžiui, katės pavyzdį, tai tokiai grubus atitikmuo, kaip suklasifikuoti katą paveikslėlėje, būtų kiekvienai kombinacijai pikselių priskirti klasę, tai yra katė ar ne katė. Tai jeigu mes taip pat bukai bandytume tą įgyvendinti, tai poreikis duomenų lastelių greitai peraugtų visatoje esančių atomų skaičių ir tai praktiškai yra neįmanoma įgyvendinti. Tai ir ką tai sako, kad žmonės iš esmės jie veikia kitais principais. Ir kurį laiką, pavyzdžiui, iki 2012 metų buvo galvota, kad ta žmogaus raga yra tiesiog unikalus kažkoks metodas, algoritmas, kurio mes nelabai galim su kompiuteriu atkartoti iš viso. Va. Ir iš kitos pusės buvo bandami tokie machine learningu vėliau vadinti būdai, kurie daugelis yra ne ką toliau nuėję nuo paprastų logistinių regresijų ar tiesinių regresijų, kur yra tiesiog bandymai turint kažkokį scatter plotą, galbūt daugelyje dimensijų nubrėžti liniją. Ir kompiuteris tada gavęs prastą liniją šiek tiek pajuda arčiau teisingos. Ir nieko įspūdingo nevyko. Tai va, bet taip pat prieš 2012 metus mes turėjom pavyzdžių, kad fotoaparatuose aptikdavo veidą kartais algoritmai ir tas buvo naudojama su fokusavimu ir panašiai. Tai iš tiesų egzistavo šiek tiek algoritmų, kurie veikdavo, tačiau jie veikdavo labai labai fiksuotom sąlygom. Ir jeigu tu pakreipdavai veidą į kairę, į dešinę, į viršų, arba jis būdavo uždengiamas, truputį iš karto viskas smigdavo. Tai vat vienam tokiam objektui, veidui,
išspręsti, reikdavo daug pastangų inžinierių darbo ir tai veikdavo tik tai fiksuotom sąlygom ir apšvietimas irgi pasikeitas galėjo viską nugriauti. Tai va. Ir kas tada nutiko 2012 metais, tai buvo išspausdintas Alex Neto straipsnis, kai visai šitai vat, jūrai duomenų vaizduose pabandė pritaikyti giliuosius neuronų tinklus. Pirmą kartą tokioji skalį ir kas tada gavosi. Nu, tai aišku, niekas nežinojo, kokie algoritmai veiks, bet pasirodo, kad šitas visai veikia. Tai jeigu prieš tai turėjot pavyzdį, kaip vieną fiksuotą veidą atpažįsta, tai čia mes turim 1000 objektų kategorijų, kur čia yra kiekviena kategorija pavaizduota, ir milijoną paveikslėlių. Tai algoritmas, jis sugebėjo labai tiksliai klasifikuoti 1000 objektų, nepriklausomai nuo apšvietimo sąlygų, ten dalinio okliužino, uždengimo ir orientacijų. Ir ką tai reiškia, kad nuo 2012 metų per kažkur 4 metus tie algoritmai, jie buvo atšlifuoti, patobulinti ir jie viršijo tokiose užduotise žmonių tikslumą. Va, ir dabar mes jau turim tuos algoritmus, kurie neturi turėti visatos skalės skaičius, taip sakant, atminties lastelių, bet užtenka 100 milijonų parametrų ir 10 tūkstančių, 10 milijonų pavyzdžių ir veikia ne tik vaizdam, bet kalbai ir garsui taip pat gali versti vieną kalbą iš kitos. Bet jeigu prisiminus, ką daro smegenas, tai čia mes vis tiek kalbam šiek tiek labiau apie jutimus ir interpretaciją, daug mažiau apie tą pažinimą ir bandymą išspręsti sudėtingus kūrybiškai uždavinius. Va, tai ir kodėl visa tai yra svarbu Lietuvoje, mano nuomonė, tai yra, man atrodo, kad Lietuvai šiek tiek sunkiai sekasi su mokslais, išskyrus tam tikras sritis, kaip lazerus, galbūt biomedicinai. Ir čia yra sritis, kur tu gali būti, taip sakant, eksperimentatorium namie. Viskas, ko reikia, yra lengvai ranka prieinama. Tai turi turėti kompiuterį, šiek tiek eurų tam, kad pasinaudoti Google Cloud ar Amazon Cloud ir praktiškai gali daryti. Deep learning tutorialų search rezultatai, prašau, yra virš 200 milijonų. Tai čia yra kaip pirmas žingsnis, bandant suprasti šitą sritį. Biblioteka, kurios padeda efektyviai taikyti šituos sprendimus, dabar skaičius išaugo nuo 2012 metų iki tuzino. Ir taip pat geriau įsigilinus į visą šitą sritį, pasiekti visus straipsnius, naujausius straipsnių kandidatus ir suvokti visą esamą srities progresą, užtenka atsidaryti archyvą Kornelio universiteto ir tenais bus visos publikacijos iš pagrindinių konferencijų. Tai tu gali iš esmės būti mokslininku namie, niekas netrukdo. Ir reikia rasti tik tinkamą problemą ir bandyti. Ir ta pastebėjo Lietuvoje tikrai labai daug žmonių. Mes skirtingai nuo kokios Vokietijos neturim įdomių industrijų, kaip ten, nežinau, BMW, Mercedes, mašinų gamyba ir taip toliau. Mes turim ribotą kiekį tokių inžinierinių mokslinių sričių ir dėl to tai yra puikiai galimybė. Ir 2016 metais buvo pasirodę pirmi reguliarūs Deep Learning Papers Review metapai, kur rinkosi žmonės darantis kažką šitoje srityje ir dalinosi naujausių publikacijų mokslinių apžvalgom. 2017 metais vyko pirma mikrokonferencija, kur susipažinau su paskutiniuoju mūsų co-founderiu Nagliu, kuris tenais dalyvavo su inkstų patologijos segmentavimo uždavinio sprendimu hackathone ir atsirado 18 metais AI Groups meetupai, kur jau yra virš 3000 dalyvių atėję, vyko 12 susitikimų, po 400 žmonių susirenka ir 2019 metais
visai neseniai, prieš savaitę, paskelbtos dirbtinio intelekto strategijos gairės. Ir tų naujų grupių, naujų centrų atsiranda vis daugiau. Tai yra ir Vilnius School of AI, ir Vilnius AI meetupai. Ir matosi toks eksponentinės bendruomenės augimas. Tai jeigu kažkas tai norit apsimti, kažką susipažinti ar daryti, yra kelios vietos, kur galite ateiti. Ir kitas dar malonus dalykas pabaigai, tai lietuviai užsienyje. Mes turim, pavyzdžiui, tokius žmonės kaip Giedrius Burašas, kuris dirba Stanfordo Research Institute ir daro Explainable AI, kas yra bandymas paaiškinti, kaip veikia dirbtinis intelektas. Turim žmonių ir Cambridge'o universitete, kurie dirba Toyotos laboratorijose, turim žmonių, kurie dirba DeepMind, kas yra elitinė Google laboratorija skirta dirbtiniui intelektui. Tai va, čia yra trumpa apžvalga ir su šia smagia gal gaida norėčiau užbaigti. Ačiū.